Labas vakaras, sveiki atvykę į BetSafe LKL. Ką tik nuskambėjo Lietuvos Respublikos gimnas, startuoja finalai, šiuo atveju bronzinė finalo serija. Ir taip pat Nikola Popovičius, Iškauskis, arčiau krepčio nusimestas kamuolys, Šeškus iš tolimo nuotolio, pavyksta pataikyti Edvinui. Akivaizdžiai rezultatyviausias jonaviečių žaidėjas, tuose mačiuose pelnydavo po 17,6 taško, Relikas atsako tritaškiu. Geretas. Žaidimas arčiau krepšio, Huskičius, 3 sekundės atakai, taškai ir pražanga. Jau yra aikštės matymas, kokius perdavimus atlieka Huskičius. O čia perimtas kamuolys, jis lieka žaidime ir proga žaisti kiek greičiau. Geretas iš kampo, 3 taškai. 17-9. Sunkiai įkanda varžovų gynybą šeimininkai. O Lipkevičius pataiko, bet metimas ne. Popovičius siūlo savo paslaugas, prie jo liko Šulskis. Nespėja prasižengti Jonavos komandos. Jų Huskičius iš Popovičio. Majauskas iš toli, 3 taškai. Atrodo, susikaupė pasyvus. Duffy, 3 taškai. Aišku, dar tik antrojo kėlinio pradžiai. Majauskas Huskičiui. Žais vienas. Nu štai. Neįtikėtina ilgos. Ir aš šiek tiek priblokštas. Na, prognozavau, kad tose rungtynėse gali Huskičiui. Greta kamuolys į rankas. Laksa, 3 taškai. 10 minučių. Ir Gediminas padarė 4 klaidas. Čia Maldūnas prašoka gynyboje. Iš karto plyšys gynyboje ir Geretas tuo naudoja. Lengviau šokinėti, nei daug judėti, gintis, bėgioti ir čia akivaizdžiai trūksta. Trūksta kamuolio. Dažnai statiškas pozicinis puolimas. Orisas atšokęs, 2 taškai. Majauskas, nusimetamas kamuolys, reikia metimo. Watsonas, Sirena, 3 taškai. Tikėtina, ką šiandien išdarinėjo Jonavos bet vyrukai. Morisas atsako liklių tolimų metimo. Iš idealios situacijos, Dovis. Ir dabar gali užsikurti panevežėčiai kulame. 3 taškai. 5 ginamaisiais, dabar jau Maldonas ant parketo. Koks perdavimas, koks saldainiukas, geria. Morisas. Laksa prašoko gynyboje. Daug perdavimų, čia ir dar vienas. Kulamaja, 3. Ilgai buvo su kamuolius, statiškas pulimas. Ir Morisas iš pokrepčio. Laimė dvikovą prieš Huskičių, Šakičius. Netaikliai kamuolys atšoka Morisui. Morisas. Įsimeta Watsono iš krašto, kamuolys krepšyje. Tokios svarbos šis. Ar reikės dar mesti krepšį? Panašu, kad niekas čia nebenori mesti. 89-80, jie triumfuoja pirmą kartą šį sezoną.